Tėve mūsų malda, paprašiusi Dievo, kad duotų mums kasdienės mūsų duonos, atsiveria mūsų santykiams su kitais. Jėzus mus išmoko, kad tėvų prašytume, atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Kaip mums reikia duonos, taip reikia atleidimo kiekvieną dieną. Šiais žodžiais popiežius Pranciškus kreipėsi į trečiadienio bendrosios audiencijos dalyvius, pratęsdamas pokalbių apie Tėvę mūsų maldą ciklą. Mylime pirmiausia todėl, kad buvome mylimi, atleidžiame todėl, kad mums buvo atleista. O jei kas nors nebuvo saulės šviesos apšviestas, suledėja kaip žemė žiemą. Kaip galime nepastebėti pirmiau mūsų esančios meilės grandinėje, taip pat esanti Dievo meilės buvimą. Nei vienas iš mūsų nemyli Dievo daugiau, nei Jis pamilo mus. Tai reikia atsistoti priešais kryžių, kad pastebėtume nelygybę. Jis mus pamilo ir visuomet pirmasis mus myli. Prašykime, viešpatie, tegul ir pats švenčiausias iš mūsų nenustoja buvęs tavo skolininku. Tėve, pasigailėk mūsų visų.